Italijos mados kūrėjo Roberto Cavalli naujausios 2013-2014 metų rudeniui į žiemai skirtos kolekcijos pristatymą Milano mados savaitės metu apkartino nemalonus incidentas prieš natūralių kailių naudojimą pasisakančių aktyvistų protestas. Po kelių akimirkų prie protestuojančios merginos pripuolė apsaugos darbuotojai, kurie ją palydėjo iš po taikos arką esančios palapinės, kur ir vyko madų šou. Po incidento mados renginys tęsėsi tarsi nieko nebūtų nutikę. Skelbiama, kad naujausia kolekcija sukurti dizaineriai įkvėpė Himalajai. Iš Toskanos kilęs mados kūrėjas, garsėjantis prielankumu laukinės gamtos motyvams ir moters kaip seksualios plėšrūnės įvaizdžiui, teigia norėjęs sukurti dar vieną odę jaunystėje. Kai kurios manekenės ant podiumo pasirodė vilkėdamos didžiulius megztinius, dabintus laukinės gamtos motyvais, dekoruotų šilku ir aukštomis apykaklėmis kailiu. Toks stilius skirtas merginoms norinčioms suderinti glamūrą ir patogumą. Dizaineris, kuris mados renginyje dalyvavo kartu su savo vokiečių aviganiu Lupo, moterims siūlė priglūdusias kelnes ir tikrą spalvų fiestą. Ant podiumo karaliavo pulsuojanti mėlyna, geltona, oranžinė ir raudona spalvos.